Jeigu esu jūsų nelabai geras treneris, esu vienas toks pats iš jūsų. Tiesiog buvo vieną kartą gyvenime duota galimybė treniruotis į jaukų rinktinę ir šiek tiek geriau sekėsi ir nesu matytas, kad kai kurie vaikinai be abejo sužaidė gerai ir tai yra ne mano dėka, o jūsų, ypatingai tų trenerių, kurie treniravo. Ir aš matau, kad džiaugiuosi, kad yra jie čia. Mano šios dienos pokalbis yra susijęs su greituoju puolimu. Aš temą pavadinau, kad tai yra greituoju puolimo metodiniai aspektai. Ir iš karto noriu pasakyti, kad aspektai tai yra mano požiūris, kurį aš pasistengsiu jums išsakyti ir tuo pačiu apginti. Jeigu jūs ar nesutinkat, ar manot taip pat, tai visą laiką prie to, ką aš rodysiu ir apie ką aš kalbėsiu, bus pridėtas žodis nes. Nes yra tokia ir tokia situacija, aš galvoju taip, nes tai reikalauja situacija. Greitas puolimas, manau, kad yra pakankamai aktuali tema, nors ne visi treneriai tai naudoja ir kada pasižiūri tam tikrus tyrimus, ypatingai paskutinio Europos čempionato, matai, kad geriausios komandos, bent jau pirmos trys, Rusijos, Ispanijos ir Lietuvos, labai sėkmingai naudoja greito puolimą. Ir be abejo yra komandų, kurios greito puolimo turbūt nelaiko pagrindinių ginklų, tokia komanda kaip Graikijos rinktinė arba tarkim Slovenijos, Kroatijos rinktinės, jos daugiau akcentuoja pozicinį puolimą ir tai be abejo yra kiekvieno trenerio ir kiekvienos komandos pasirinkimas. Greito puolimo, aš manau, mokymas prasideda nuo keletos tokių pagrindinių dalykų. Labai nemėgstu greito puolimo be taisyklių, kada žaidėjai, galbūt treneriai tiesiog sako, stengiamės žaisti greitai, pabėgti greitą puolimą, bet dauguma žaidėjų nesupranta, nuo ko tai prasideda ir kuo tas iš tikrųjų turi pasibaigti. Jeigu galima, aš duris sudarysiu, tada geresnis pusaitės. Todėl kiekvieną kartą, kada su žaidėjais mes bandysim parodyti situaciją, bandysim pakomentuoti, kur yra klaida, kodėl tai yra ir ką aš pats asmeniškai reikalauju. Norėčiau paprašyti dviejų žaidėjų. Su kamuoliu, be abejo, mes turim kamuolį. Ir norėčiau iš karto paprašyti vieną gynėją. Ačiū. Buvo sveikštelė. Modeliuodamas greitą puolimą, be abejo, niekada savytų be pratimų, kurie yra daugeliui ir žinomi yra aiškus. Visą laiką, kuomet noriu pradėti mokyti greitą puolimą, pradėtų galbūt iš kitos pusės. Ne kaip pradedam greitą puolimą, o kaip mes jį baigiam. Daugeliui yra sėkmingai, net ir stipriai nemoka, pavyksta pradėti po perimto kamuolio, po geros gynybos, nubėgti greitą puolimą, sukurti kiekybinę persvarą, tačiau vystant greitą puolimą atsiranda klaidos, todėl aš noriu su žaidėjais pradėti atsikovokit kamuolį ir pradėti greitą puolimą, tariamai, kada turiu vieną gynėją, buvo sėkštelį.
шестой ситуации, когда Стас пошел на кругели, когда Вера Гинея, Турик, Гришченко и Гинеева, Мес, ну а потом Радчу Рикалавия, как Мокус су камолю не ищоту, а кидавинет передайка команду с другой. Артемесная ситуация, когда Гинеяс, Гришченко и Гинеева, очень те жмонес, бандис пулты грека пулима. Ir šitie vaikai, valandų turbūt, yra jau pakankamai gerai apmokyti, bet daugumoje aš susiduriu su situacija, kad atliekami į greitą, vienas kitam perdavinėja kamuolį. Kodėl šito? Aš vengiu daryti. Pirmas dalykas - dingsta greitis ir atsiranda klaidos tikimybė. Todėl, jeigu kamuolį perėmė gynėjas, kuris pakankamai varo jį gerai, aš reikalauju, kad jis visą aikštelę varėtų kamuolį nuo pradžių iki tol, kol reikia priimti sprendimą. Atiduot kamuolį ar nesmuško krepšį. Dar kartą pradedame. Dėmesio. Stop. Greitą kamuolį. Akcentas dar kartą sakau. Yra greitis ir fizinės ypatybės. Kamuolio varimas greitai ir tavo bėgimas į greitą polimą. Važiuojame. Antra taisyklė. Pradėkime nuo vidurio. Norint sėkmingai užbaigti greitą polimą žaidėjus, aš visą laiką stengiuosi mokinti, kad suformuotų gerą kampą kamuolio perdavimą. Jeigu jie bėga vienoje linijoje ir gynėjas bėga vietoje, atsiduria šitoje vietoje, dar pasisakyti truputėlį į kamuolio pusę, būna pakankamai sunku atiduot kamuolį ir pakankamai sunku išmest kamuolį. Kamuolys per viršų perdavimas yra lėtas ir nematomus, dėl to atsiranda antroji klaida - neteisingas išsidėstymas. Dėl to savo žaidėjams visą laiką akcentuoju ir prašau, kad žmogus su kamuoliu eina truputėlį anksčiau, o tas žmogus, kuris be kamuolio, atsilieka pusę žingsnių atgal. Pabandykit šitą padaryti nuo pradžių. Užtenka nuo vidurio. Stop, stop. Pasistenk stebėti ir pasistenk greitai padaryti, o tu pasistenk pusę žingsnių atsilieka. Pabandom. Toliau. Trečias reikalavimas. Kada mes turim greitai varantį kamuolį, mes turim antrąjį kamuolį, kuris seka, ką veikia gynėjas ir ką veikia žmogus su kamuoliu, mes jau turim galimybę atiduoti teisingai kamuolį, geras kampas. Atiduoti kamuolį laiku, taip. Mes pradedam reikalauti iš žaidėjo su kamuoliu, kad jis stebėtų gynėją. Tai yra labai labai šis laikais populiarus pavadinimas, aš tai vadinu labai paprastai, kad tai yra situacijos išskaitimas, taip, kiti vadina, kad žaidimo skaitimas, tai yra paprasčiausiai atsakymas į situaciją. Pradedam varyti kamuolį, atsitraukim pusę žingsnio atgal ir priklausomai, ar gynėjas eina atakuoti tave, ar stovi tarpe, tu priimi sprendimą. Jeigu jis pasislenka į tave, atiduodi perdavimą, jeigu jis įginasi, bet išsidėstymas geras, pats atakuoji krepšį. Jeigu galima nekada, aš norėčiau paprašyti ir visų atkreipdėmesi, kad perdavimai per viršų ir perdavimai į greitis bus žygiai lėtesni, negu perdavimai tiesus. Todėl savo laikas perdavimas priklausomai nuo to, ar pasislinko žmogus, jeigu jis eina į žmogus kamuolį, bus anksčiau, jeigu jis įstovi vienoje linijoje, taip ir suformuotų šitą situaciją. Metimas iš kokrepšio. Pabandom.
Так, раз, посистенки, ситуація герой супрост. А ще ж можна загалу тебе. Єс, так це правда, що ти хотіли, так? І арба панолі камбри, арба хоць, меті штукець. Гальба. Лобе герой подарі, так? Декарта приймати ти собі. Пішов до крики, а це саме перлина відурі рікштевець. Kad vat, savo laikim perleimą, mes suformuojam gerą kartą, žaidėjas tik atsilieka. Jeigu situacija yra tokia, mes galėsim atiduoti putėlį atgal greičio pakas. Ir trečia taisyklė, žmogus su kamuoliu visą laiką sako, ką veikia gynėjas. Prisitraukia gynėją, atiduoti kamuolį. Paskutinė situacija. Gynėjai neprisitraukia, gynėjas dėmesį vidury, tik tai gazdina, kad jis reis būtų. Pats žmogus su kamuoliu užbaigė greitą puolimą metimą. Pabandom, pasilik vidury, dar vieną, taip, kur krepšys nebūtų. Pagąsdinti metimas iš pakrepšio. Pirmoji dalis. Laikydamiesi šitų taisyklių, apie ką aš pasakiau ir ką jūs turbūt akcentuojate, ir žinot, aš stengiuosi jų laikytis. Formuodamas žymiai sudėtingesnės užduotis. Kada mes padidinam žaidėjų skaičių, kada mes įjungiam aukštus žaidėjus į greitą puolimą, todėl ir šitas toliau seks. Bet prieš tai kaip pereit prie kitų užduočių, aš noriu parodyti dar vieną sakinį, kadangi čia yra treneriai praktikai ir man patinka iš tikrųjų daugiau praktinė dalis. Ne tik tai teoretinis kalbėjimas. Vieną pratimą, kada mes jungiam visą aikštelę ir visą laiką naudojam abu krepšius, įjungdami praktiškai visus žaidėjus. Į greito puolimo pabaigos, tai yra antrosios fazės mokymą. Žmogus su kamuoliu, taip. Gynėjas, atsistoti vienas. Taip. Prie linijos. Antrasis puolėjas pradeda lygiai grečiai su juo, arba pasirenka padėti čia ir po signalo pasirinkti vienos linijos, pradeda veržtis greitą puolimą. Tu esi antrasis linijas, kuris po švilpuko bandai pamėti. Ir bandai pamėti, uždarytamas jam vidurį. Ne iš tos pusės pavėjim, bet iš tos. Pabandom kaip tai atrodys. Po to paaiškinsiu, dėl ko šitą darau. Dėmesio. Op! Dar kartą nuo pradžio. Pirmas dalykas, kas yra naudinga ir ką jūs pamatėte. Jeigu mes turime kiekybinę persvarą, vieną ir antrą, aš draudžiu savo žaidėją, mes iš vidutinio nuotolio. Kadangi tai yra mažiau efektyvų negu metimas iš pokelčio. Aš reikalauju, kad turėdami kiekybinę persvarą žaidėjai visą laiką mes už pokelčio. Ten, kur galime iš tiesų įmesti ir dar uždirbti vieną baudą komandą. Aš reikalauju, kad būtų maksimalus greitis, nes negaliu, retai galiu kamerą, už mano nugaros yra dar vienas gynėjas. Aš reikalauju gintis teisingai, uždengti paso liniją. Visą laiką stengtis išėti kamuolį ir palikti už nugaros šito žmogų. Tuo pačiu mes mokom teisingo įsidėstymo. Ir dar viena taisyklė. Ar nedažnai mes naudodami visą aikštelę praleidžiame mažai laiko tiesiog bėgiodami? Pusė aikštės pergalė fizinių ypatybių ugdymui nėra blogai. Bet jeigu mes norim įjungti daugiau žmonių, kada vieni stovi aukštį bėga, šitas pratimas kaip pagalbinė priemonė yra galbūt visai naudingas. Dar kartą pabandom su visokiu tom taisyklėm. Metimas iš pokrepšio, įsidėstymas, pagąsdinimas ir metimas. Visą laiką koordinuoja geras greitis. Galima. Puikiai. Žmogus sureagavo greitį gynėjas, atsiliko, suformavo gerą kampą, išvystė gerą greitį, kadangi nepavijo jau ir
sėkmingai užbaigė ataką. Prisijungė laikai. Du gynėjai dar šitoj pusėje. Taip. Vienas laukia už galinės linijos. Jūs prie gynėtis. Palikite jiems kamulį. Pasilikite už šokinės linijos. Jūs dėsite. Taip. Iš tos pusės. Truputėlį pasitraukite. Taip. Kaip ir šitą pratimą. Daugiau yra turbūt ir aišku, ir nieko naujo neišrandama. Man teko bendrauti su treneriais, kurie nuvykdavo į Jungtinės Amerikos valstijas ir turėjo galimybę stebėti NBA treniruotes. Aš klausiu, kaip ar skiriasi iš tikrųjų daug mokymas nuo mūsų greito puolimo. Mokymas skiriasi vieninteliu dalyku. Daro labai daug kartų ir daro. Du prieš vieną vieną per visą aikštelę, trys prieš du, keturi prieš tris. Žodžiu, tą, ką mes darom dabar, aš galvoju, kad panašiai kartuoja jau žinomus dalykus, tačiau ar mes teisingai sudėliojame akcentus ir reikalavimą, į tai mums turi atsakyti, sakykime, kiekviena situacija yra situacija ypatingai rungtynėse. Dar vienas, kada mes naudojame pratimą du prieš vieną, situacijos sprendimas yra gynėjo išėjimas ties vidurio liniją. Nebūna taip, kad gynėjas visą laiką stovėtų po krepšių ir lauktų, kada šitie dviesi paims už puls. Todėl, vadovaujantis to pačiam taisyklėm, aš reikalauju, kad jis išėjo nuo baudos aikštelės iki vidurio, imituodamas greito puolimo stabdymą ir tuo pat metu sugrįžtų į gynybą. Pabandykime padaryti patys, o po to bandysiu paaiškinti, kur yra pagrindinis mano akcentas. Atsigalvokit kamuolį, arba įsimesite galinės, perimtumės perėdimas. Taip. Dar kartą grįžtų į tą pusę. Labai trumpai, dvi minutės. Pasakysiu, ko aš noriu iš šito pratimo. Pirmiausia, visą laiką yra efektyviau vertinama. Atakuojantis gynėjas arba įžaidėjas varo kamuolį geriau, negu krašto puolėjas arba centras. Kodėl? Nuo pat pradžių mokom gynėjai gauti kamuolį, jam įpasuoti ir jį suras greitai puolimą. Automatiškai tai gausis greičiau ir efektyviau. Antras dalykas, kad antras žmogus neieškotų kamuolio vidury, bet ieškotų būdų atsitempti. Jeigu atsitinka varyka kamuolio šitamuose, kad gynėjas jį atakuoja, atsiranda galimybė iš kitos pusės įpasuoti, o tu vieną perdavimą sumušti, o jeigu jisai atsitraukinėja iki pat baudos aikštelės, išsidėstina ir išsako tokį patį žingsnį atgal, prisitraukia žmogų pasuoja. Pakartojame paskutinį kartą. Galima. Atsilik truputėlį. Taip. Ir pats paskutinis dalykas, ką reikia atkreipti dėmesį, kad šitam gynėjui mes ypatingai dažnai susidurdavom vasaros stovyklose, rytiniai žaisdami, pradėkite prašau nuo tos pusės. Mokau, kaip jūs galite būdami čia sustabdyti greitą puolimą? Man žaidėjai dažnai aiškina, treneris sako, mes šoksim į kamuolį ir mes bandysim jį sustabdyti. Jeigu jūs tik tai pradėsite judėti kamuolio pusę, bus arba persimetimas į tą pusę, arba bus pasavimas į tą pusę. Labai buvo geras klausimas šiandien, kada aš klausiausi čia Kudimausko pranešimo. Ką mums daryti, jeigu manęs nerengiasi bauduoti šitoje vietoje su kamuoliu? Atsakymas paprastas. Tas žmogus turi būti pasiruošęs ir sekdamas ar tave atakuoja. Taip? Ar jisai žaidžia pasyviai?
priklausomai nuo to, tu atitinki kamuolį. Ir tada jau baudoja iš nugaros, kada tu esi pabėgęs. Todėl šitam gynėjui labai gera proga yra imituoti gynybą ir suprasti, ko aš noriu. Jeigu tu vienintelis esi, kuris grįžta į gynybą, aš neprašau, kad tu eitum stabdyti kamuolį, bet laikau bent minimalų atstumą, 2-3 žingsnius iki jo ir stengiuosi uždengti perdavimo liniją, kuri yra nepatogiai jaudino kamuolį ir šitoje vietoje bandau jį sustabdyti. Tai yra vienas vienintelis mano aspektas, ką aš manau teisingai, kaip bandyti sustabdyti greitą puolimą. Kadangi jeigu mes mokam pulti greitą puolimą, mes tuo pačiu turim puikiausią galimybę mokinti, kaip jį ir sustabdyti ir kaip grįžti greitą puolimą. Paskutinį kartą pakartojam, vaizdukai, išeiti į vidurį ir bandai sustabdyti greitą puolimą. Pagasti ir grįžti į tą pusę. Galima. Grįžtam. Judam toliau. Turėdami antrą situaciją ir turėdami kiekybinę persvarą, būdami ne 2-1, bet 3-2. Stopi čia, o kitų stojimų, ateikite jūs. Prisijungti dviesiai. Mes turime puikiausią galimybę, unikalią galimybę mesti iš krepšio trijų amštenką, trijų. Tris pasirinkite. Ir sėkmingai pelnyti 2 taškus iš po krepšio. Aš dabar taip visada duodu kolegą kamuolį, jūs atsikovote kamuolį nuo lentos ir pradėti patį savarankiškai. Ult greitą puolimą prieš 2 gynėjus. Prašau, galima. Dar kartą. Stop. Fiksuoja. Pirma situacija. Pirmas bandymas, nesėkmingas, antras. Antras bandymas, nesėkmingas. Trečią bandymą aš pradėsiu aiškinti ir sakysiu, ko ir kaip ir kodėl aš reikalauju palaukti rungtynių. Aš pernai truputėlį nueidavau Lietuvos ryto treniruotes, bet jo komanda yra sutikim didelio meistriškumo, žaidėjai labai pajėgūs ir darydami šitą pratimą užbaigdavo labai panašiai. Arba vidutinio metimo 2 metrų nuo krepšio, arba prarasto kamuolio ir vidutiniškai kas ketvirtas pratimas ir kas ketvirtas metimas pasibaigdavo taikliu. Iš karto pasiučiu kamuolį į kraštą. Stop. Iš karto pirmą perdavimą nesvarau, bet paduodu kamuolį į kraštą. Dėl tų pačių reikalavimų norėdamas išlaikyti greitį ir išlaikyti gerą kampą perdavimą. Jūs matėte, kad vidurinis žaidėjas atidavė kamuolį į kraštą kampe. Ties 3-ąšką liniją. Man atrodo, kad efektyviau yra kamulį pamatyti kraštą iš karto. Ką mes tada darom? Varykitės kamulį. Lygiai taip pat, bando sudėliau žaidėjus greitavimo poliniją. Vidurinis atsilieka truputėlį. Gal, taip, kaip ir čia. Šoninis žaidėjas eina vienu lygiu, kaip ir šitas žaidėjas. Vienu lygiu. Toliau. Pagrindinė
Vaidė nebaigina. Žaidėjau su kamuoliu, situacijos pasirinkimas. Pradėjau tikrai čia vieną, trys prieš du lygiai tas pats. Jeigu tu prisitraukiai žmogų prie savęs, tu turi du pasirinkimus. Pirmas pasirinkimas yra deimantas, kuris gali pats eiti į galvą, jeigu šitas toli tarpę, arba turi antrą pasirinkimą. Taip, jeigu deimantą paėmė vidurinės iš žmogus, nupasuot kamuolį į kraštą, Dar kartą padarom. Stop. Dabar. Jeigu viskas iš tikrųjų mums pavyko, nepavyko didintinis dalykas, tai yra kietas žaidimas baudos aikštelėje, kur daugelis žaidėjų iš tikrųjų nesupranta, kad jie čia gali iš tos situacijos įspausti ir metimą, ir dar baudą. Todėl labai prašau čia, turėdamas tarpelį, eik drąsiai, kadangi šitas žaidėjas atitrauktas ir praslysdamas pro šoną patikimas. Pabandom. Vienu metu, kaip
padedami tiesiog tiek šitoj pusėj. Kūriniai, čia pačioj pusėj. Viskas jūs pasilikė čia. Taip, trysė. Atsistokite. Čia, per kamulį. Vieno žmogaus pusės. Trysės, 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 trysės. Grinė vidurį. Prašta kamulis. Trys prieš du po. Lygiai taip pat. Nes tik vėl pradėjo. Dar kartą. Grinė pasitarė kamulis. Trūksta vieno žmogaus. Vienu metu. Jie būtų krepšius. Taip, aš duodu signalą. Ar pasiruošę? Vienas jau. Viskas aišku. Didinti žmonių skaičių nepamiršti vieno svarbaus dalyko. Kad kiekvienam net ir didelio meistriškumo žaidėjai bus nelengva padaryti tai, ką aš vadinu ir paprasta, ir labai elementariai kiekybinė persvara. Pradėkime nuo žinomo dalyko, tu prieš vieną su visais akcentais padaryti ir paskui judėti prie situacijos, kuri yra 3 prieš 2. Ir aš neabejoju, kad bet kai, ar po karto kamerą, ar po kovoto kamerą, jūs prisiminę bent vieną taisyklę, tu prieš vieną arba 3 prieš 2, turėsite efektyvesnį greitį polimo galą pabaigą, kada bent vien šito dalyko pasinaudosite. O parodinama šitai, aš siūlau nepamiršti, nei visos aikštės 2 prieš 1, nei visos aikštės 3 prieš 2, įjungdami ar papildomą gynėją, arba jo nenaudodami. Prie viso to galiu pasakyti, kad retai kada būna, du žmonės būdami spaudos aikštelį nestovi pasilyti. Todėl galite prijungti žmonės, kurie vienas prisijungia prie vodai, prie vidurio linijos, arba kviesa mato atakuoti, vienas atitraukia, stato atakulį ir panašiai. Ši čia fantazija vidų nėra, bet kiekvienas, aišku, pasirinka tai, kas jam yra artimiau. Pakalbėję apie 2 prieš 1, 3 prieš 2, aš dažnai įvykdžiu situaciją, kurią irgi yra pakankamai lengva padaryti, tai situacija 4 prieš 3. Visi sutiksite, kad tai yra vėlgi kiekybinė persvara. Ir jeigu prieš tai aš reikalauju iš savo žaidėjų, kol atu prieš 1, tik tai be jokių papildomų argumentų vedimo iš kokiečio, 3 prieš 2 lygiai to paties, tai 4 prieš 3 įsidėstymas mums šito ir neleidžia. Labai efektyviai padaryti. Tačiau, išlaikydami kamuolį krašte, tuo pačiu suformuodami gerą kampą perdavimą, mes sistemingai bandom tą padaryti. Vienas gynėjas atsistok čia, 4 kola, pradeda naudoti visą aikštę, prisijungia vienas gynėjas ir politės čia. Taip, 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4. Kaip visi vienas pasidėti. Taip. Nuo pat pradžių. Kamuolys į kraštą. Jeigu nepamiršau teisybės, kad aš reikalavau 3 prieš 2 polą, išdėsti žmonės trikampiu, kamuolys krašte, antras žmogus bėga vienodu greičiu, o galbūt truputėlį aplenkdamas, kaip ir kamuolys. Tas, kuris atkovojo kamuolį, savaime aišku, kad lieks paskutinis, o centras bėga viduriu. Lėtai išdėsto, kaip taip atrodys. Atsikovot kamuolį. Stop, stop. Pozicijas į kraštą. Tu gerai? Bet taip pat jau turi. Kamuolys pirmam turi. Dar kartą atsikovoja. Taip. Bet taip. Judam. Stop. Šitoj vietoj. Šitoj vietoj. Paskutinis natūraliai gausis, kad bėgs.
kuris atkovojo kamuolį ir kuris atsiliko truputėlį. Žmogui, daugiausiai ketvirtam numeriui, prašau atsilikti ir stebėti, kad būtų gerai suformuot kampą. Toliau, jums labai noriu, kad kiek galit greičiau judėtumėt į polimą ir pritraukumėt pirmą žmogų. Tada situacija toj pusėje, lygi greičiai dėlėti žmogus, galvoja lygi apie tą patį. Gal perdėmę nuo pusės. Judam lėtai, taip. Šičia. Prisitraukti žmogų, taip. Pasilikęs į tą štovinę. Vyksta pirmas veiksmas. Taip, kertimas į baudos aikštelę. Kerta į baudos aikštelę, vienas. Paskui į kertą antras centras. Kertas į baudos aikštelę, pasilieka šioje pozicijoje. Taip, šitoj situacijoje aktyvus centras, kuris gali gauti kamuolį. Vienam šičia besilinkant yra pakankamai sunku. Ten ir ten ir ten. Aš nekalbu apie situaciją, kad galbūt mes išvykstame. Aš kalbu apie metimą iš kokiausio. Taip. Pirtas baziukas pasilieka tenai. Antro tempo eina centras, kuris prašo kamuolį. Ir galės kamuolį šturmuoja. Iškėtų situaciją. Jeigu nepavyko nei viena, nei antra kamulio atiduot, mes turim dar vieną variją atiduot kamulį perimetrų. Pabandom ir aš pasakysiu pagrindinės gydas ir kur yra privalumai, kur yra trūkumai. Todėl labai noriu, kad visi keturi žaidėjai, aš tą kalbu, iš tikrųjų ne jums, bet kalbu bendrai. Noriu, kad suprastų mano žaidėjai, kurie kamuolys esmė. Kamuolys krašte yra ta, kad išplėstų gynybą ir pritrauktų žmogų. Jeigu atsitinka taip, kad jie yra susispaudę į vidurį, tai aš bandau veržtis pats. Visą laiką darau. Bet logiška, kad aktyviausias žmogus su kamuoliu dengs pirmas žmogus, kuris nueis į kraštą. Toliau, noriu, kad suprastų šitas paskutinis. Per jo vaidmuo yra be galo didelis. Pirmąjį kertantį dengs vidurinis. Ir jam bus pakankamai sunku du žmonės laikyti, nes yra kiekvienas kraštas. Bandykit padaryti šitą. Taip. Stop. Stop. Jis turi galvą kamuolį, nes jis atsistojęs pakankamai geroje pozicijoje. Jis netrukdo niekam, jis gavęs kamuolį atiduos, o jeigu jį paspaudos, jis galės atmesti. Jis galės pats veržtis, kadangi šitas neįžiūrės niekada aukštai, jis ginsis vidury, jis palydėjo jį. Ir kirsti vidury. Ir jeigu jie dvies saugo, mes turim žmogų, kuris pasislinka ant tritaškio linijos. Padarykime viską nukraudžią greitį. Taip. Kas yra efektyvų? Ko trūksta? Labai retai pasakysiu. Taip, kaip yra praktika, pavyksta gerai atidirbti situaciją 4-3. Bet aš galvoju, kad kūrybingas treneris turėtų ieškoti šitoje situacijoje, kada yra kiekvienas persvara, galimybės mesti iš krepšio. Aš labai įdėmiai stebiu Latvijos komandas Baltijos lygoje ir atkreipiu dėmesį vieną tokį dalyką, kad dauguma žaidėjų be galo mėgsta greitajame puolime šaudyti iš tritaškio. Dėl to, kad jaučia,
koks yra jiems efektyviausias įsidėstymas ir tuo be galo gerai kontrolės. Aš dažnai drausdavau šiandien savo žaidėjų pribėgus į greitą kolimą, mes tritaškai, bet jeigu mūsų žaidėjų fizinės galimybės leidžia, yra tam tikras pasitikėjimas ir tai efektyvų, kodėl mes turėtumėm šitą uždrausti. Kitas klausimas, ar mūsų šitas įsidėstymas leidžia padaryti šitą, ar tas turim išnaudoja visas savo stipriasias savybės. Aš galvoju, kad tai, jeigu mes turim į žaidėją, kuris turi kamuolį kraštą, kuris pakankamai gerai varo ir gali atgal perdavimą, mes turim ketvirtąjį numerį, kuris gali kirsti po krepšiu. Šį čia turėtumės persvarą, nebūtinai į patį kurios aikštę, bet atitraukti žmogų, taip, ir turim patį aukščiausią žmogų, kuris kerta antrasis. Mes neretėm jam nei varitamą, nei pasodą dabar. Yra pavojus, kad jis eis tiesiai. Yra pavojus, kad jis netikos namo. Bet, jeigu mes nuolat kartuojame situaciją, tai kartuojamas anksčiau ar vėliau duoda tam tikrą pedagoginį efektą. 2-1, 3-2, taisyklių nekeičiau. 4-3, taisyklių nekeičiau. Kalbu apie tuos pačius dalykus ir sudėliau akcentus. Žinodamas, kad daugiau kiekybinės persvaros ir nesukursi 5-4 retai, kada galės efektyviai būti. Nors stebėdamas Eurolygą, manau, kad CSKA šito pastatuoja geriausios komandos. Galbūt ir kitoks statistinis pavyzdys. Jeigu vienas atsilieka, tai jie būtinai to pasinaudos ir šitas laisvės. Ir daugelis Eurolygos komandų daro. Bet pačią paprasčiausią situaciją, kaip 5-4 arba mažiau, aš parodysiu, kaip mokau greitai puolimą. Jūsų nuomonė labai svarbi, aš gerbiu, bet gal kažką tai surasit bendro, į ką irgi atkreipė dėmesį. 5 žmonės, šį čia, bėginėjau, paaiškinsiu, ką kiekvienoje situacijoje stengiasi padaryti. 1, 2, 3, 4, dar vieną reikia. Gerai. Po metimo, atsiprašau, paliekam aikštę pabudėlį. Bėginėjim. Geros pabaigos, greitojo puolimo nebus pradžios. Ir manau, kad solidi komanda ir pakankamai išradingas treneris turi taisykles, kaip organizuoti greitojo puolimo pradžią. Grįždamas prie savo teisybių, rodau, ko aš kiekvienos situacijos noriu. Įžadėjęs čia, taip, antras numeris, trečias, ketvirtas, penktas. Dažniausiai įsidėstymą po netaiklaus metimo ir atitvėrimo. Po įmesto aš nemanau, kad yra labai daug galimybės efektyviai veikti, nes atrodo situacija yra nesukuriama. Daugybė komandų efektyviai panaudoja. Bet procentaliai ir statistiškai daugiausia situacijų būna iki greito puolimo po atkovoto kamuolio. Metami krepšį. Taip, daug centrų. Taip. Įžadėjęs. Vietoj įprastinio grįžimo atgal ir kamuolio priėmimo, kuomet mes prarandam pakankamai daug laiko, mes naudojam kitokį truputėlį metodą. Pirmas numeris juda į aikštės kraštą. Aš nežinau, ar jūs pastebėjote ar ne, bet kaip taisyklė būna, kad gynyba grįžta daugiausiai vidurį. Didžiausias žaidėjų susitikimas yra ties vidurio lanku ir baudos aikštelės kryptimi.
Todėl kamuolį perduoti yra pakankamai nesudėtinga čia. Nesvarbu, ar žaidėjas čia stovi ar čia, jis visą laiką juda į tą pusę. O šitą pusę per kortą jisai ieško kamuolį. Taip. Toliau. Aš visą laiką reikalauju, kad mano tretieji numeriai, kada įvyksta metimas, greičiau sureaguotų už gynėją, už metantį į krepšį. Paprastas, labai sunkus epizodas. Ar jūs įsivaizduojate, kas turi persvarą, šitas pasisukęs ir apsisukdamas, ar tu žengdamas vieną žingsnį ir nubėgdamas, jeigu gerai reaguoji. Aš galvoju, kad šitas suprasdamas svarba, kaip yra gerai grįžti, kaip svarbu grįžti gynybą, visą laiką grįžti laiku. Bet jeigu truputėlį praranda dėmesio koncentraciją, iš jų vietų visą laiką vėlos. Todėl antriem, tretiem numeriam aš rašau sureaguokit ir užimkit ekipalės kraštus. Be kam į kraštą. Maksimaliai greitai su geru startiniu greičiu ir sustatėjimu, kur yra kamuolys. Toliau, pirmas numeris, šiek tiek likęs. Kadangi artėja svarbiausias momentas, po to, kai tu atkovosi kamuolį, permest kamuolį į priekį, jeigu aš turiu persvarą tokią, aš išėjęs čia mano gynėjas. Nėra sudėtinga, tik tai reikia išnaudoti. Jis jau turi mane vytis ir bortuoti. Aš žiūriu vieną žingsnį, taip? Ir prašau kamuolį į priekį, permest kamuolį. Čia. Šitoje situacijoje aš sukūriu situaciją 2-1, kur grįžta vienas gynėjas. Varausi, geras dėstymą ir uždarį. Jeigu aš paduodu kamuolį į kraštą ir turiu antrą gynėją, pirmas numeris pamatęs, kad krašte kamuolys automatiškai užima vidurį ir turėdami kamuolį krašte, mes sukūrėm situaciją 3-2. Jeigu noriu eiti į priekį ir padaryti žaidėjus, o ne universalizmus, kurie supranta situaciją pakankamai gerai, mes greitai polime pirmą numerį įjungiame lygiai taip pat kaip antrą, bėgti į priekį su antruoju, o antras priima kamuolį. Antras priima kamuolį, taip, pirmas priima priekį kamuolį. Prie kamuolį čia, antrasis vėlgių turi. Jei grįžta trys gynėjai, mes įjungiam centrą, mes turim 4-3. Taip. Ir nenorėdamas kartotis, taip, aš 5-5 laikau situaciją, kada pereina greitai į ankstyvą polimą, nei greitą į polimą, pakankamai efektyvą. Laikydamasis visų greitojo polimo pradžios taisyklių, aš pasistengsiu parodyti, kuo yra efektyvų ir kaip galima pasinaudoti šitą situaciją. Taip, bėginėjai. Pabandom atsikovoti kamuolį. Taip. Kamuolys į kraštą. Taip. Išsidėstymą laikom tokį patį. Taip. Šičia. 2-1. 3-2. Nubėgti į kraštą. Taip. Šičia. Kirtimas būtos aikštelė. Taip. Ir užklupt varžovą nepasiruošęs galima panaudoti. Iš tikrųjų, efektyvų žaidimą 2-2. Paskutinis ateina centras. Mes judam, judėti, laikydamas vardą į jo pusę. Taip, centras paskutinis čia susikeitė vietų kraštas. Eina taip. Ir 2-2, greitam, leidžiantis penktam į baudos aikštelę. Dar kartą su gynėjais.
pabandysim padaryti. Turim persvarą. Darom. Turim 2 prieš 1, bandom. 3 prieš 2, bandom. 4 prieš 3, bandom. Jeigu visi grįžo į gynybą ir mus sustabdė, mes turim paskutinį 5-ąjį numerį, kuris pastato užtvarą, taip, ir mes žaidžiame 5 2. Prie viso to, noriu atkreipti dėmesį į vieną dalyką. Ketvirtas numeris, taip, pagal situaciją eina antrasis. Kada jis nusileidžia lovos aikštelėje, stabtelna ir paprašo kamerą. Jeigu galima naudot kamerą, yra efektyvų į pasvotę ir kad jis sužaistų vienas prieš savo žmogų. Stoja gynėjai. 1, 2, 3, 4, 5, galima. Dėmesio. Mūsų centras padarė kokį padarį.
toliau judėjo pakankamai gerai, efektyviai, kirto Mykolas Kraštelė. Tačiau šitas žmogus čia užsilaikyti neturėjo. Jeigu jis negavo kamuolio, jis pasitraukė ir atlaisvą erdvę. Tada pribėgo akcentas, laukė, kad mes sužaisime daugiau žodžių. Pasiruošim. Galima. Antras bandymas baigėsi, ką mes turėjom šią situaciją. Turėjom pagalbą krašte ir turėjom laisvą žmogų. Jeigu mes ketvirtą metiką turim ir galim jo pasinaudoti, tai pasinaudokim čia. Pasinaudam, jis yra laisvas, nes visą gynybą susispaudė ir atsakė. Paskutinis bandymas. Galima. Viskas, ačiū Jums labai. Ačiū už labai rodymą ir supratimą. Iš tikrųjų, nenorėčiau kalbėti daug labai abstrakčių dalykų. Stengiausi išdėstyti tik tai savo požiūrį, savo koncepciją. Jeigu tai supratot, kad visi dalykai ryšiasi, jeigu buvo kas nors labai iš tikrųjų neaišku, aš paklausiu, aš pasiruošęs atsakyti. Be abejo, tai kažko.